nagi, pasirodyk pagaliau, kur? Oi, kiek čia jūsų daug? Aš turiu visiam prisipažinti. Aš bijau tamsos. Tai jūs man galėsite padėti įveikti baimę. Mes galėsim atlikti tamsos baimės testą. Ir sukam liemenį. Sukam liemenį. Tėvelį, prašom kartu. Nagi, sukam. Labas, močiute. Čia Kakė skambina. Klausyk, mes čia turim bėdelę tokią su draugais. Nu, pas juos netėjo kalėdų senelis dar ir jie negavo dovanų. Nu, mes visi labai norėtume, kad jisai ateitų. O, labas. Mes tavęs visi labai laukiam. Palauk, tu niekur neik. Mums reikia tavo pagalbos. Palauk, nykštuk. Klausyk, mes turim prisipažinti, kad pas vaikus dar netėjo kalėdų senelis. Nes kažkas galbūt vieną dieną neišsivalė kokių dantų, arba išskaudino savo draugą, arba šeimos narį. Ir mums reikia tavo pagalbos. Tai ką negero padarei? Mūsų mergaitė. Meluoja. Tu tikrai buvai toks negeras. Gerai. Bet reikia, kad būtų be jokios nuodėmės. Aš! Man dabar reikia, kad tu iškeltum taip rankas į viršų. Aha. Galvą irgi taip į viršų. Ir vieną koją, kiek gali į viršų irgi iškelt. Ir dabar laikyk. O, labai gerai laikai. I-u. Oho. Pipu. O, šaunuolė. Neveltui mėlyni ragai, gerai sako. Labai ačiū. Va čia šita mergaitė turėtų jums būti pavyzdys. Visi pakeliam rankas į viršų. Va, labai gerai. Ir siūskit į viršų, kiek tik įmanoma. Siūskit. Jau? Oho, publikėlė susirinko daugų. Labas vakaras, daugai. Labas vakaras, seneli. O, pabloti močiutė. Va, yra močiučių, gerai. Pažiūrėt, tuoj duokit delniuko, jum močiutė ir vaikučiam duodam. Daugai dar eglės nėra įsižiebę, tai reiktų įžiebti eglę, ar ne? Gerai, bet prieš tai turim pasikviesti gerą mūsų bičiulį, Alytaus rajono merą, Algirdą Vrubliauską. Linkiu vaikučiai, kad jūs aplankytų daug dar senelių, ne tik tai šitas ir kiti seneliai dar ateitų, kad jie atneštų jums daug dovanų, kad jums kiti metai būtų labai gražus ir geri, kad tos sniegų vaikai jūs vis tiek sulauktumėt dar šiais metais ir kad jūs daug gautumėt saldainių visokių, na ir kas jau mokotės galbūt mokykloje gautumėt gerų pažymių. Noriu visoms jūsų šeimoms palinkėti ramybės, susikaupimo ir gerų švenčių. Viso to geriausio, ačiū. Trys! Du, vienas, prašau, plojimai, kokia graži tulpų eglė.